Grįžtame į laidą Nauja diena. Vasario pabaigoje Vilniaus tarybai patvirtinus indeksuotą nacionalinę stadiono statybos koncesijos sutarties projektą į darbo kibo ir viešųjų pirkimų tarnybą. Pateikta išvada, trūksta kainos apskaičiavimo pagrįstumo, todėl savivaldybė ir švietimo ministerija rizikuoja permokėti. Tuo metu sostinės meras Valdas Benkunskas neatmeta, kad nacionalinė stadiono koncesijos sutartis gali būti keičiama. Apie stadiono reikalus šiandien kalbėsime su nekilnojamojo turto bendrovės Haner ketinančios perimti nacionalinio stadiono Vilniuje projektą valdybos pirmininko Arvydo Vuliu. Labadiena. Labadiena. Taigi, galbūt, ponia Vuliu, ir pradėkime nuo to, kaip apskritai vertinate šią išvadą. Tai išvada tai yra tiesiog nuomonės pateikimas. Gerai, kad viešųjų pirkimų tarnyba nieko nepastebėjo to, kas ten yra, sakykim, neteisėta, negerai ar neteisingai padaryta. Viešųjų pirkimų tarnyba nurodė vieną pastabą, į kurią tikrai pripažįstam, kad reikia atsižvelgti. O kitos pastabos tai yra daugiau nuomonė, o nuomonės mes visas vertiname ir jūsų, ir viešųjų pirkimų tarnybos, ir aplamai visų Lietuvos piliečių nuomonės mes labai vertinam. Tai tas nuomonės, ar mes atsižvelgsime ar ne, tai viskas priklausys nuo to, kaip elgsis Vilniaus miesto savivaldybė, nes tai nėra vien mūsų pozicija, tai yra bendras susitarimas tarp Vilniaus miesto savivaldybės ir koncesininko, kurio mes ketiname tapti. Tai čia priklausys nuo to, tie pokalbiai turėtų, manau, kad vykti tokie trišaliai, viešųjų pirkimų tarnyba, Vilniaus miesto savivaldybė ir mūsų pusė. Ir mes turim tada tas abejonės, kurios kilo viešųjų pirkimų tarnybai, tiesiog pagrysti arba paaiškinti. Tai nematau tame kažkokio labai didelių problemų ir nematau nieko kritiško. Sakote, kad yra vienas aspektas, viena pastaba, į kurią iš tikrųjų reikėtų atsižvelgti. Kokia tai yra jūsų nuomonė pastaba? Na, ten buvo toks, gal sakykime, derybų metu praleistas smulkus elementas, kai indeksuota buvo visi darbai ir visos paslaugos. Iš tikrųjų reikėtų tų dalis paslaugų, labai nedidelė jų yra padaryta, ir nereikėtų indeksuoti to, kas jau yra padaryta. Tai aš sutinku su ta pastaba ir tą reikia pataisyti. O visa kita tai yra nuomonė. Tai yra nuomonė, kad esmė tos nuomonės yra maždaug paprastąją žmonių kalbą, galiu pasakyti taip, kad Vilniaus miesto savivaldybė galėjo susiderėti ir geriau. Tai ką reiškia geriau? Tai mes irgi galim pasakyti, kad jeigu yra, kas gali pastatyti pigiau, už mažesnę kainą, tai prašom, mes visus tuos, kurie tik tai gali tą padaryti, mes tikrai nesiveršim čia į priekį, mes užleisim visus tuos, kurie gali padaryti greičiau, mažesnę kainą, tikrai aš labai gerbiu tuos žmonės, kurie gali už mane padaryti ką nors geriau. Viešųjų pirkimų tarnybos išvadoje nurodoma, kad investicijų perskaičiavimo dydis nėra pakankamai pagrįstas. Ir anot išvados projekto bendrovė turėjo įrodyti, kad investicijų suma padidėjo būtent dėl statybos darbų rinkos kainų padidėjimo. Ar tai ir yra susiję su tuo, ką ir jūs kalbate, kad na, iš tikrųjų ne visi darbai turėtų būti indeksuojami ir čia galbūt ir galėjo kilti tuo abejonių, iš kur ir kaip tos kainos padidė? Tai čia vienas iš tų detalių, kur ką tik paminėjau, kita detalė tai yra pagrįsti. Būtent gerai jūs pažymėjote tą žodį, mes turėjome pagrįsti. Tai mes ir pasiūlėme vakar viešųjų pirkimų tarnybai, kad tai gerai, sėskime prie stalo, mes jums pateiksime argumentus, pateiksime kiekvienos skaičiaus pagrindimą, kodėl jisai toks yra. O kad būtų, na, sakykime, žiūrovams visiems aišku, tai mes vadovavome statistikos departamento informaciją, kurią jie teikia. Ir statybos kainos per tą periodą, kol čia vyksta diskusijos, ginčiai, šiek tiek statoma, bet labai nedaug pastatoma, tai per tą periodą kainos Lietuvoje padidėjo 43%. Tai aš tikiu statistikos departamentu, manau, kad tai yra valstybės institucija, kuri pakankamai atsakingai dirba savo darbą ir aš manau, kad verta pasitikėti jų pateiktą informaciją. Visoje šitoje istorijoje yra begalės skaičių, milijonų milijonai ir turbūt tikrai ne vienas žmogus yra pasimetęs kaip, iš kur, kodėl.
Tai gal jūs galite trumpai ir aiškiai paaiškinti, kaip bus visgi finansuojamos viso komplekso statybos ir kaip ten su tais 157 milijonais, kur jie bus paskirstyti, kas su jais bus daroma ir iš kur ta suma yra atsiradus? Tai pirmas dalykas, tai reikėtų pirmiausiai paaiškinti ir čia labai gera idėja būtų gerai padaryti netgi tokį išaiškinimą visiems Lietuvos žmonėms, ką mes ten ketinam statyti. Nes dar kai vasario mėnesį mes sutikome perimti šitą projektą, tai aš daug bendravau tiek su žiniasklaidos, tiek su paprastai žmonėm, tai didžioji arba absoliuti dauguma žmonių net nesupranta, kas bus pastatyta. Visi galvoja, kad statom stadioną. Ne, ten yra statomas daugiafunkcinis kompleksas, kuriame bus ir vaikų darželis, ir muziejus, ir lengvosios atletikos dvi aikštės, tai yra dvi aikštės, tai du stadionai skirti lengvajai atletikai. Yra trys stadionai skirti futbolui. Yra statomas arena, kurioje bus žaidžiamas krepšinis. Yra salės, kurioje bus sportinės gimnastikos dvi salės. Yra rankinio salė, yra bokso salė, yra krepšinio aikštelės atskiros treniruotėm. Tai yra didžiulis, didžiulis kompleksas, kuris būtent ir kainuos apie 150 milijonų. Kaip jisai bus finansuojamas, tai mes turim preliminarį susitarimus su banku, kad bankas mums paskolys 100 milijonų eurų ir mes dalį savo pinigų taip pat investuosime. Nes bankas visada reikalauja, kad mes investuotum ne mažiau 30%, tai mes turėsim ne mažiau kaip 30 milijonų investuoti nuo savo kapitalo ir dar 100 milijonų pasiskolinti iš banko. Tai čia finansavimas, kaip vis vyks ir statyba, kaip jinai vyks pati ir kokio jis dydžio tas objektas yra, tai manau, kad jis yra pats didžiausias sporto kompleksas Lietuvoje. Tokio sporto komplekso Lietuvoje dar nėra buvę. Jis atitinka labai aukštus reikalavimus, kurie keliami tarptautinių ten federacijų, tiek futbolo, tiek krepšinio federacijos reikalavimus turim atitikti. Ir be abejo, kad tie visi dalykai kainuoja pakankamai nemažai. Vilniaus meras Benkunskas sako, kad kai kurie nesutapimai dėl kainų yra dėl kitokios taikytos metodologijos ir tenais pasimeta, kai kurie milijonai kiti atsiranda. Jūsų nuomonė, atsižvelgusi viešųjų pirkimų tarnybos kritiką dėl indeksavimo, ar projektas galėtų išbrangti ir galbūt preliminariai skaičiavote, ar taip galėtų būti ir jeigu jau įvertinus tas visas pastabas, padarius pagal jų reikalavimus, ta kaina galėtų dar išsipūsti ir galbūt dar labiau gazinti žmonės. Tai iš tikrųjų, jeigu eiti visiškai paprastuoju tokiu keliu aritmetiką, tiesiog aritmetiškai daryti, tai be abejo, kad ta kaina yra ženkliai didesnė. Bet Vilniaus miesto savivaldybė derybose buvo žėmusi labai kietą ir griežtą tokią poziciją. Ir mes taip pat įrodinėjom, kiek tas stadionas realiai kainuoja pastatyti. Mes jo negalim pastatyti už mažesnę kainą, nes tiesiog mes to nesugebam padaryti. Ir kviečiu visus kitus, pasinaudodamas šią auditoriją, jeigu kas gali, ateikite ir pastatykite už mažesnę kainą. Aš to padaryti negaliu. Aš tai įrodžiau Vilniaus miesto savivaldybei. Ir tada savivaldybė sutiko su tais skaičiais, kuriuos mes pateikėme. Jeigu žiūrėsim tik aritmetiką, jinai aukštesnė, nes mes padarėm nuolaidų daugiau kaip už 10 milijonų eurų. Daugiau nuolaidų aš daryti negaliu. Ir tiek. Yra nuomonių, kad projektą vėl teks stabdyti ne tik dėl finansinių, bet ir dėl teisinių priežasčių, dėl teisinio reguliavimo. Jūsų nuomonė, yra ta tokia grėsmė vis dar išlikusi, kad projektą gali tekti sustabdyti? Tai čia, matot, tas projektas yra gana stipriai politizuotas. Klausimą politikų nuomonės, klausimą žmonių Lietuvos nuomonė, apklausos buvo darytos ne vieną. Norimas sužinoti, kaip žmonės vertina, kokia, ar jo reikia, ar nereikia. Tai aš noriu atsakingai irgi pasakyti, kad mes nelendam į tą už tos ribos, kur prasideda jau ne statybiniai dalykai, o politiniai dalykai. Tai kaip nuspręs politikai, taip ir bus. Jeigu politikai priims sprendimą, kad reikia stadiono, mes
jį galim padaryti. Aš deklaruoju tik vieną, aš galiu ateiti ir padėti, išspręsti tą problemą, kurią aš vadinu gėdinga Lietuvos statyba. Tai yra pats gėdingiausias turbūt projektas Lietuvoje per visą jos istoriją, nes kito aš tokio nežinau, kuris būtų statomas 40 mečius beveik ir niekaip jo nesugebam padaryti. Man atrodo, kad tai yra gėda, aš norėčiau nutraukti tą gėdingą procesą ir padėti tašką tenai vieną dieną. Ar politikai taip pat galvoja, negaliu pasakyti, politikai turi patys apsispręsti, kiek aš supratau, Vilniaus politikai priėmė sprendimą, kad reikia daryti, Seime politikai dar šiek tiek vieni kiti abejoja, jiems neaišku, jeigu neaišku, jie galėtų aišku pakviesti ir ar mane, ar kažką kitą, kas jiem paaiškintų, bet nėra taip gerai, kai politikai savo abejonės sėja viešai, o nebando išsiaiškinti. Vat neaišku buvo viešųjų pirkimų tarnybai. Vakar sutarėme, kad kitą savaitę sėsime prie apvalaus stalo ir aiškinsimės. Lygiai taip pat norėčiau palinkėti ir Lietuvos politikams. Jeigu kas neaišku, klauskite. Mes mielai atsakysime į visus klausimus, mes mielai pagrysime kiekvieną skaičių ir dar kartą noriu pasikartoti, jeigu tik yra bent vienas galintis pastatyti už mažesnę kainą, prašom, pakelkit ranką ar paskambinkite, mes tą pačią dieną atsitrauksime iš šito projekto. Įsivaizduokime, kad kaip jūs įvardijate, ta gėda bus panaikinta ir stadionas, visas kompleksas stovės. Jūs esate statytojai. Kaip bus su visu organizaciniu dalyku po to? Kas organizuos renginius? Kas imsis tos atsakomybės, nes funkcijų bus begalė? Taip. Tai mes jau minėjome tai, kad ką mes sugebam ir galim padaryti, mes galim pastatyti tai, ko per 37 metus iki šiol nesugebėjo niekas padaryti. Tai aš tą sakau atsakingai ir tą padarysiu, jeigu bus leista man tai daryti. Toliau stadiono renginių organizavimas, varžybų organizavimas, kultūros renginių organizavimas. Ten yra daugybė dalykų, ką galima daryti. Tai yra sportas, sporto mokyklos, vaikų ugdymas ir visa kita. Tai nėra tas verslas, kurį aš išmanau ir kur aš galėčiau sukurti kokią nors pridėtinę vertę ar naudą tiek miestui, tiek valstybei. Tai šito aš aiškiai pasakiau, kad mes, kai užbaigsime statybą, mes ieškosime tos kompanijos, kuri tai galėtų daryti. Ir pasirinksime tą kompaniją, kuri pasiūlys geriausias sąlygas, tą kompaniją, kuri geriausiai gali ir turi patirtį, gali tai organizuoti ir daryti, kad tai tikrai būtų naudinga tiek miesto gyventojams, tiek visai Lietuvai. Na, iki to, kaip bebūtų, dar netrumpas kelias. Ir labai trumpai, kiek suprantu, kol kas statybų darbai nėra vykdomi, yra laukiama Europos komisijos patvirtinimo. Kada tikitės, kad galėtų prasidėti darbai ir ar esat vis dar garantuotas, na, kad 26 metais jau bus galima žaisti futbolą? Tai aš labai norėčiau, kad 26 metų pabaigoje ten įvyktų pirmos ir geros varžybos futbolo, bet jeigu mes ir toliau diskutuosime ir diskutuosime ne vieną mėnesį ir ne du, tai ko gero aš turėsiu pasakyti, kad tada gal imkit kas nors ir kitas darykit tą projektą, nes aš jau dabar sugaišau 2 mėnesius ir man realiai laiko šiek tiek gaila eikvoti tiem procesam, kurie neduoda jokio rezultato. Tai mes dar galim palaukti mėnesį, bet jeigu tos diskusijos susitęs ilgiau, tai aš tiesiog padėkosiu už pasitikėjimą man parodytą ir palinkėsiu visiems geriausios sėkmės. Tai duodate mėnesį dar ar ne? Ar jeigu mes gal ten nematuosim valandom, dienom, bet aš noriu pasakyti, kad visiems yra tam tikras kantrybės turbūt limitas, tai aš dar jo šiek tiek turiu. Aš galiu statyti, aš galiu investuoti, aš galiu padaryti. Jeigu to nereikia, tai jokių problemų. Man pasakyti, kad nereikia, aš turiu kitų darbų gyvą galą. Tai mielai atsisveikinsim ir palinkėsim, kaip dar kartą sakau, geriausios sėkmės tiem, kurie nori, gali, o gal aplamai Lietuvai jo nereikia.
Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, o ar sužinosime, ar Lietuvai reikia nacionalinio stadiono, turbūt visai netrukus ir sužinosime. O mūsų laidoje buvo nekilnojamo turto bendrovės Haner valdybos pirmininkas Arvydas Avulis. Ačiū Jums dar labai kartą už pokalbį. Dabar laidoje trumpa pertrauka, tačiau nepabėgte toli nuo ekrano, netrukus grįšime.